pasveikėsim rytą, žaidė neblogai, gal ne visus keturis kelinukus, bet dominavo pirmoji pusėj. Kita vertus, turėjom neblogų šansus laimėti, nepasinaudojom. Turėjom, gal nenorėčiau kalbėti apie visas rungtynės, gal tokius pagrindinius mažus niuansus, sakykime, tokią nesėkmę, kai neužpuolėm 3-2, kaip nugriuvom lemiamą momentu, čia tokie nelaimingi atsitikimai. Šiaip per daug leidom įmesti 2+1 antrų šansų. Na ir aš kaip visada, kai grįžti po įtemptų rungtynių, visada ieškai, kur galėjom sužaisti geriau. Taip. Manau, kad jeigu pakeltume baudų metimo procentą, galima būtų laimėti. Pirmoji dalyje atrodė, kad rytas baudos aikštelė jūs sulaužys ir aš netgi taip per didžią pertrauką kolegos Tautvydo Šležo paklausiau, sakau, jeigu būtum treneris, o dabar ką darytum? Neturi realiai lygiavertės priekinės linijos, tave daužo per baudos aikštelę. Sako, nežinau, čia bus įdomu, ką Kurtinaitis padarys. Kokie buvo jūsų nurodymai per ilgąją pertrauką, kaip tvarkyti su varžovų bokštais? Nurodymas buvo vienas, kad mes net nekalbam apie krepšinį. Mes kalbam apie du kūnus, du vyriškus kūnus, kas yra stipresnis. Nes konkrečiai prarandam, tai sakyčiau, ne dėl to, kad nesam stiprus, dėl to, kad kažkaip nesusifokusuojam į tą dalyką. Mums paprasčiausia sugrūda. To fiziškumo trūksta, bet ne tiek, kaip mes atrodėm. Na ir jau ne kartą esu minėjęs, kad jeigu mes bent jau lygiai atkovotume kamolių, tai turėtume labai gerus šansus laimėti. Šiandien mes pralaimėjom atšokusius kamuolius ir tikėsim ženkliai. Ir tai buvom temai. Tai manau, čia yra didžiausias rezervas. Fiziškumas ir kova dėl atšokusių kamuolių. Prieš rungtynes kalbėjom su jumis, kad Eigirdas Žukauskas žais tik jeigu bus jau gyvenk arba mirk situacija ir trečiam kelny nuo pirmų sekundžių į aikštelį. Tai ir ten jau buvo tokia situacija ir nematė tik išeities, ar vis dėlto Eigirdas pasakė, kad gali žaisti šiandien? Na, gal reikia tokios preliudijos truputėlį, mes neturėjom 5 dienas prieš šitas vadvirungtinės prieš, kur žaidėm, neturėjom Hugo, nes jis gavo traumą žaisdamas pėties traumą, tai kol suvaikščiojo mūsų mediciną, reiškia, mes jo neturėjom treniruotis ir jis žaidė 2 rungtynės ir žaidė neblogai, bet matytas laikas, kuris 5 dienas jisai nežaidė, jam trūko fiziškumo ir matom šiandien skaičius, viskas yra 0. Na ir turėjom kažką daryti. Eigirdas su mumi treniravosi dabar 1 treniruotę. Irgi po savaitės, po 10 dienų nežaidimo, po traumos. Na taip nusprendėm, gal jisai duos tos šviežios energijos ir neapsirikom. Jisai davė energiją ir, sakykim, labai kokybiškai sužaidė. Na vėlgi, gal tokie yra maži niuansai, kur gal nereikėjo prasižengti ant Narmonto, kaip galė padarėm. Tokia nereikalinga bauda po krepšiu, tuo pačiu buvo, reiškia, viena iš tų 5 baudų, kurie Eigirdas gavo ir jis mums buvo reikalingas gale žaidimo. Gavo 5 baudą, plus 2 baudos metimai. Nesakau, tokių daugiau buvo nesėkmių, jeigu grįžti. Damušimas neįmestos baudos į krepšį, kur tuo momentu buvo, tie niuansai buvo labai svarbus. Aš neįmu visų rungtynių, kur leidom pabėgti per toli 20 taškų. Na, visumoje galiu tik tai pasakyti, kad ir padėkoti vyram už charakterį, už tai, kad nesulūžom, kovojom iki galo, taip kaip mes norim žaisti, tos niuansus mes pataisysim, problemą žinom, aišku, gaila, žaidėm namuose, turėjom šansą laimėti, bet dėja taip neįvyko, na dirbsim, kas daugiau belieka. Vis pasigirsta kalbu apie Johnny Hamiltoną ar kitokius aukštaūgius, į kuriuos dairotės, kaip greitai Vilkai gali sulaukti po krepšių papildymo? Na, mes ieškom jau ne paslaptis ir net pavardės išlindo, bet nežinau, aš čia yra ne mano, kaip sakyti, kompetencijoje, ten yra klube prezidentas, yra džiemai, kur visą tą reikalą tvarko, aš nežinau, kažkokių tų niuansų ten ar vizos, bilietai, kas ten vizų gal dabar nereikia, bet kažkokių yra dar trukdžių. Na, tikimės, kad pasistiprinsim, nes žaidžiam neblogai, bet trūksta, akivaizdžiai trūksta fizinės galios po krepšių. Ir čia niekam nepaslaptis.
Ir jeigu mes susistiprintume, manau, kad būtų geriau. Klausiau to paties Žibėno, įdomi ir jūsų nuomonė, iš karto po rungtynių Moslobojevas, vienas vilkų veidų, pasėmė mikrofoną, rėžė kalbą ryto fanam, pasakė, kad kitą kartą čia jau laukia dar sunkesni laikai Alytuje. Tokia neregėta konfrontacija, net be precedentė, net sakyčiau, kaip jūs pats, kaip patyręs visko matęs vilkas, žiūrit į va tokią jau dabar labai aštrią konfrontaciją tarp šitų komandų. Aš nemačiau, nelabai galiu komentuoti. Net nežinau, ką pasakyti, nes negirdėjau, ką sakė ir kokio tipo konfrontacija. Aš... Galim grįžti ir prie to, kad ir ryto fanai prieš rungtynės irgi parašė, ką galvoja apie vilkus, kad Vilniuje vilkas tik vienas ir panašiai. Nu, akivaizdu, kad meilės daug tarp šitų komandų jau nėra. Ja, bet tai neturėtų išaugti kažkokius konfliktus. Aš manau, kad tam derbyje, kur buvo ryta Žalgiris, fanai palaikė, ryto fanai palaikė, Ryta Žalgirio fanai irgi tokį pat aštrus palaikė Žalgirį, bet kai žaidžia Lietuvos rinktinė, jie visi palaiko Lietuvą. Tai aš manau, kad fanų elgesys neturėtų peržengti kažkokias tai ribas išskyrus sportą, nes mes irgi tais laikais žaisdami su CSKA mes muždavomės aikštelėje, bet po rungtynių visi kartu nuėdom į restoraną ir būdavom draugai. Reiškia, nereiktų maišyti tokio, sakykime, darbo, žaidimo su visu gyvenimu. Taip, smagu, kai važiuoja tokia fanų, sakysim, būrys iš paskos ir palaiko, aišku, mes girdim ir girdi priešininkai, bet manau, neturėtų išaugti į tokius konfliktus, nes mes ne tos kultūros šalis, kuri vyksta muštynės tarp fanų, šaudymai, mirtis, aš manau, mes kur kas tuo atveju kultūringesni ir aš manau, taip turėtume elgtis. Emocijos yra emocijos, bet sveikas protas sveikas. Apie paskutinę ataką ir 30 sekundės kažkaip Kristupo Žemaitis atrodo tą perdavimą atliko, jeigu neklystu, pataisykit. Galbūt, nesu tikras, bet šiandien daug turėjo gerų perdavimų iš užgalinės arba iš šoninės linijos ir greitas atakas. Čia irgi buvo tokia režisūra viso to. Taip, mes turim tų vadinamų, nežinau kaip čia pavadint. Iš pistukų, noriu pasakyti. Sakykit drąsiai, visi supras. Čia pastebėjau, čia ne aš sakiau. Taip. Taip, mes turim tokių namų darbų ruošos tokių trumpų derinukų, kur yra ekstra atvejai, kada reikia ne iš kombinacijos, ne iš kažkokios yra atidirbti dalykai. Šiandien jie veikia neblogai. Jų dažnai vartuoti negali, nes komandos mato, tada žino kaip gint, bet mes turim jų aibę ir vis ištraukiau ką nors iš tą zuikį iš kepurės. Tai viskas buvo gerai, vėlgi, netgi tas metimas, aš nežinau, ar mes ten pagal mokslą spėjom išsimesti tą galinį ar ne, nes ten yra paskaičiuota, kiek žmogus gali, jo galimybės, koks greitis, bet esmė, kad mes atlikom tą gerą metimą, vėlgi pritrūko sėkmės, vėl iš to pusmetrio neįmetėm į krepšį. Na, sakau, vyram už tai padėkojau, kad kovėsi iki galo ir tokia turi būti komanda. Kažkas pasmertas pralaimėti, bet man yra svarbu, kokiam stiliu mes pralaimim. Šiandien aš neturiu priekaištų vyrą, mes kovimės. Yra tų dalykų, kur minėjau, techninių klaidų, kur nesusikalbėjimų, bet jų visada būna. Mes bandysim jas ištaisyti. O šiaip tai komanda gera, energinga, nelūštanti. Viskas su vyrais gerai. Dar truputį trenerį apie sirgalius. Jautėsi šiandien, kad žaidžiate namuose? Jautėsi, bet dar galėsiu vieną pastabą Alytaus sporto rūmam, kai sugriuvo ryto fanai ir pradėjo rėkti kolonėlių ir muzikos nesigirdėjo. Reiškia, trūksta truputėlį decibelų. Tuo klausimu reiktų padirbėti. O šiaip girdėjom ir mūsų, ir ryto fanus. Buvo smagi atmosfera. Praktiškai man, kaip ir buvau žaidėjęs ir dabar net kartais nėra tiek svarbu, kas už ką rėkia, svarbu, kad būtų pilna salė, nes pačios mano gyvenimo blogiausios akimirkos ne todėl, kad pralaiminėjom ar laiminėjom, buvo tada, kai buvo pandemija ir žaisdavom prie tuščių salių. Tai aplamai ne atrodė, kad kažkoks tokios draugiškos varžybos, net tos atmosferos nėra, o kai salė pilna, nesvarbu kieno fanų, yra smagu žaisti, tai šiandien buvo labai smagu. Ameda šiandien surinko 18 taškų, 11 rezultatyvių perdavimų, 9 atkovoti kamuoliai ir net 10 pražangų išprovokavo. Kaip manot, kokios yra šio žaidėjo lubos?
Na, mes jau kalbėjom ne kartą. Tai labai perspektyvų žaidėjus, sąlyginai jaunas, pirmą kartą Europoje. Labai paklusnus, labai darbštus, tikras profesionalas, niekada nesiskundžia dėl kažkokių, nes aš esu turėjęs labai daug užsieniečių. Tai vienam netinka gyvenimo sąlygos, kitam dar kažkas, tai jis į tuos iš vis nesifokusuoja. Jis žiūri į krepšinį, kaip minėjau čia kažkada, kai norėjom jį apgyvendyti gal didesniam mieste atvykus iš Amerikos, tai sakė, man visiškai yra nesvarbu. Man svarbu, kad aš gyvenčiau arti sporto salės, kad galėčiau nueiti, kiek mes laiko turėsim sporto salę, kaip mes pasakėm, kad kiek norim. Tai vienas iš klausimų važiuoti ar nevažiuoti buvo išspręstas. Taip, kad jis yra profesionalus, aš bandau jam išaiškyti tuos skirtumus, kurie yra Amerikoje, universitete ar ten, sakykime, NBA ir Europoje. Čia yra, sakysim, taisyklių skirtumai, gynybų skirtumai. Jis simlus ir aš manau, nenoriu aplenkti įvykių. Jis yra potencialus Eurolygos žaidėjas. Šiandien 11 metimų iš Ado Juškevičiaus ir 17 iš to pačio Amedo Keiverio. Yra kažkokie ribojimai šiems gynėjams puolime? Na, pasakysiu taip, aš noriu, kad Keiveris atakuotų, jo procentas paprastai yra geras. Visumoje aš pasakysiu, kokią turiu filosofiją. Man yra geriau, kai žaidėjas padaro 10 asistų ir 0 taškų. Tai yra tie patys 20 taškų, tik tai žaidžia komanda. Ir man nėra gerai, kai žaidėjas padaro 20 taškų ir 0 asistų. Tada žaidžia vien žaidėjas. Ar vienas žaidėjas gali ištimti komandą laimėti, yra klausimas, bet kai komanda žaidžia priešininkų, yra sunku. Amadas nėra taip vadinamas selfishas, jisai pasuoja, aš net jį stumiu, aš jam jo prašau būti agresyvesniam, atakuoti, jei bus kažko per daug, aš sustabdysiu. Man jo žaidimas tinka. Šiandien buvo galima ne kartą pamatyti jūs piktą, kuris krepšininkas jūsų akimis yra dar neatskleidęs savo potencialo jūsų sistemoje. Na, piktas aš būnu dažnai. Čia toks pastebėjimas. Dabar tik sutikau masažistą Lietuvos rytą ir sako, nu va, dabar tu ramus. Reiškia, aš dar galiu būti piktesnis. O matai, kitas pastebėjimas, aš piktas. Taip, aš būnu piktas ne todėl, kad ten kažkas neįvyko, bet todėl, kad būna nelogiški sprendimai. Ir tų nelogiškų sprendimų mes šiandien turėjom nemažai. Ir jeigu juos mes sugebėsim ištaisyti, tai turėtų būti ta visuma nebloga. O iš kurio žaidėjo daugiausiai tų prastų sprendimų? Komandinių galbūt? Aš jau minėjau, man pavyzdžiui, mes turim tokią turbūt visi, žino, čia nepaslaptis, kad mes norim sustabdyti greitą puolimą, kol neturim keturių baudų, kol nesimeta baudos metimai. Tai du kėlinukus šiandieną aš negalėjau išreikalauti iš savo žaidėjų, kad jie, nors akcentuojam, jau 2 mėnesius. Reiškia, išreikalau tos situacijos, kad sustabdytų greitą puolimą vidurį aikštelės to vadinamu stopping foul. Ne? O kada turėjom bonusą ketvirtam kėlinyje, jau kada meta baudas, mes padarėm tokių porą kvailų klaidų, kur sakysim, rytas turėjo tikrai daug problemų įveikti mūsų gynybą ir pult ketvirtam kelnį. Ir dėja mes padarėm tas tokias nereikalingas baudas, kur nuėję sumetė 2+1 arba 2 baudas, arba dar, kaip ir minėjau, vieną prametė, tai dar kartuoju. Tai va dėl tokių niuansų aš labai pykstu, na, bet negali būti abejingas, kada žaidžia tavo komanda. Jau neketinau nieko klausti, bet apie tą ramumą, neramumą savo pradėjo atkalbėti. Aš neseniai Gedvydą Vainauską kalbinau, nežinau, ir girdėjo tą interviu. Ir Gedvydas sako, Rimas Kurtinaitis vienoks buvo pirmajame etape ryte ir kitoks, kad antrą kartą Gedvydas jūs pasamdė į Vilniaus rytą. Sako, tada buvo energingas, o vėliau neva ramus ir abejingas. Jūs pritarėt tokiai minčiai, kad tapot ramesniu antrą kartą grįžęs į rytą, ar čia tik tai tokia kūno kalba? Na, norėčiau pasakyti taip, kad aš jau treniruoju kokią 3rd kartą turbūt žaidėjų. Ir jūs turbūt visi žinot, aš net nežinau, ten būna X kartą, Z kartą. Jie, žmonės, jaunimas paauga kitoks. Jeigu aš pradėjau ir pats buvau toj sistemoje, kada treneris gali apriekt tave, sukelt, sakysim, tokias emocijas, kad tu įrodytum. Čia buvo tie laikai, kai aš žaidžiau, nes aš pamenu, kai Gomelskis, aš atvažiavau į pirmą Tarybų sąjungos, reiškia, Sovietų sąjungos rinktinės stovyklą ir kažkokį pirmą draugišką ten varžybą žaidėm ir jis sakė,
jūs lietuviai esat, nu, pasakysiu rusišką žodį, gavno. Reiškia, jūs nieko negalit. Jūs nieko nemokat. Nors Lietuva buvo tokia viena iš pagrindinių, sakysim, sovietų rinktinės tokia žaidėjus svarbiausius duodavo. Na ir man tada toks užvirė kraujas, kad aš galvoju, nu, blin, aš tau parodysiu. Aš tau įrodysiu, kas esu. O nebuvau niekas dar. Tikrai buvau dar tik tai atvažiavęs pirmą stovyklą. Tai ta karta, kaip aš, kur tu gali įžeisdamas iššaukti emocijas, ambicijas, jinai jau praeity. Reiškia, dar aš treniruodamas Lietuvos rytą radau tokius žaidėjus. Babrauską, Lukauskį, Jomantą, Zavacką, kuriuos aršiai kritikuodamas, iššaukdamas, sakyčiau, dar radau Giedraitį Roką. Jau čia antras užėjimas į Lietuvos rytą, kur tos mano aštrios pastabos jį padarė žaidėjų. Bet daugelis šio amžiaus krepšininkų, jie nepriima šitos rūšies kritikos. Su jais turi ilgai kalbėti apie šeimą, apie vaikus, kad juos pažadyti, juos, na, sakyčiau, daugiau pozityvo negu negatyvo. Per negatyvą šios kartos jau nesuvaldys. Tai jeigu atsakymas būtų Gedvydui, aš seku, nes mano vaikai to amžiaus, sakysim, mano dukrai 40 metų, mano sūnui ten 36, tai aš žinau, jie man pasako, dukra pasako, jinai skaito tą filosofiją, skaito tėtį. Tie dalykai jau nebeveikia, kur veikia tada. Mes esam kitokie. Jeigu tu ten kažką prispausiais, mes viską yra eis namo, nes dabar yra apart krepšinio daugiau visokių užsiėmimų. Ir aš stengiuosi su laiku keistis, nes manau, kad vienam žmogui yra lengviau pasikeisti pagal laiką, negu pakeisti visus pagal save. Tai gal tas ramumas toks ateina, kartais aš taip apsisuku, kada baudų neįmetam, arba iš pokrepšio neįmetam. Tai jeigu prisimint Gedvydą, tai tais laikais aš paprasčiausiai išvaryčiau tą žaidėją iš treniruotės arba iš rungtynių. Dabar tenka priimti, nu ir sakyti, ką, nu gerai, nu, o ką darys. Nesakau, ta kritika gali sužlugdyti žmogų. Nedaug beliko tų tokių žmonių, kurie priima kritiką ir ištaiso savo klaidas. Tenka dirbti taip. Ta spalio mėnesį mums tikrai sunku buvo ir mes imam bet kokią pergalę. Aišku, šiandien jas galėjom iškovoti gal ir lengviau. Du kėlinius tikrai kontroliavom, tikrai žaidėjai sekė rungtynių planą ir davė fiziškumo lygį tą, kurį rytas privalo duoti kiekvienose rungtynėse. Ir paskui trečio kėlinio pradžioj šiek tiek buvom per naivus, kažkur nepadarėm vėl eilinį kartą pražangos ir davėm jiems to šviežio oro pajaust gūsi ir su palaikymu jie grįžo, bet dėl palaikymo aš turiu, gal ir labai retai tą sakau, bet turiu atiduoti daug kreditų ryto fanams, šiandien jautėmės, kai žaidžiam namuose ir gal kažkada aš juos ir pamirštų, bet šitie lojalūs ištikimi fanai tikrai dedikuojam jiems pergalę, nes daug kas galbūt norėtų nusisukti nuo komandos, kai jai sunku, bet šitie žmonės, kurie šiandien atvažiavo, kurie šaukė tribūnose, kurie mus liftino, nusipelnė tikrai geriausių žodžių. Ir tikrai šiandien pergalę skiriam jiems. O kas atsitiko paskui ketvirtą kėlinį, kodėl mes prasileidom 32 taškus, tai nesustabdėm Kavero, jis įmetė 6 iš 16, bet realiai viską paskutinį kėlinį. Turim atstovėti išsikeitimuose žymiai geriau, esu įsitikinęs ir žinau, kad turim geresnius kūnus negu tai, ką parodėm čia. Ir tų tokių lejapų, kad ir koks geras būtų veržikas link krepšio, mes privalom jau sustabdyti. Tai tiek. Ne pirmą kartą jau šį sezoną ištaškot didelį pranašumą. Turite atsakymą, kodėl taip atsitinka? Buvom šiek tiek dobėje ir kažkur vis tiek tie pasąmonėje yra kažkokios dar lengvos abejonės. Šiandien mes sutarėm su žaidėjais prieš rungtynės, kad esam kai ką pamiršę, tai yra mėgautis žaidimu. Tai yra didžiuotis, kad atstovaujam rytą ir manau, tuos du kėlinius parodėm savo potencialą. Mūsų trenerių užduotis yra tuos du kėlinius paversti keturiais. Šiandien to gal ir užteko, ką mes turėjom du kėlinius, gal 2,5. Kitose rungtynėse jau antradienį to jau neužteks. Reikia atsinešti tas geras emocijas ir, kaip sakau, tą šviežią orą,
kurio reikalinga, labai reikalingas jisai buvo treniruotėse. Labai norisi tuos žaidėjus matyti su gyvesniais veidais, su geresnėm emocijom. Ir manau, tas darbas ir treniruotės yra kitoks, kai aplinkui kažkas pozityvaus. Žiek tiek ne apie krepšinis ir galiams, kurios pagyrėte po rungtynių, pasėmęs mikrofoną varžovų vienas iš klubo veidų, Sergejus Moslobojevas. Nežinau, ar girdėjot, bet pasiuntė žinutę, kažką labai piktai net pasakė, aš ir pats ne viską nugirdau, bet maždaug, kad kitą kartą Alytuj čia jums bus dar didesnis pragaras. Kaip jūs pats vertinat tokią priešą tarp šitų komandų, kuri jau panašu, kad nuo pirmųjų istorinių rungtynių tik paaštrėjo? Nežinau, aš nesiku tikrai tų kovų, kas vyksta už aikštelės ribų, bet žinau, kad mūsų fanai atstovės ir tikrai niekur nepasiduos ir tą patį stengsimės daryti mes aikštelėje. Bet Margeris Normantas per didžiąją pertrauką ir pats pasakė, kad Vilniuje vilkas tik vienas. Čia suprantu, kad ne pats ir ne spontaniškai sugalvoja. Žinot, mes žaidžiam prieš žaidėjus, prieš komandą, prieš trenerius. Tikrai varžovai gerai žaidė antroji rungtynių pusėj. Žinom, kas juos treniruoja. Tikrai ir gerbiam tos trenerius. Vis tiek tai yra turbūt geriausias visų laikų ryto treneris. Irgi negalim to pamiršti. Geriausius rezultatus parodės ir gerbiam juos, tikrai komanda žaidžia, kas vyksta už aikštelės ribų, ar medijoj, ar žiniasklaidoj, tai patikėk, Karoliu, tikrai nėra laiko sekti ir kažką tą įtakoti. Ar pats treneri buvo pradėjęs jausti spaudimą dar iki šitų rungtynių kaip treneris, nes po 5 pralaimėjimų, ko gero, visokių kalbų ir nuomonių buvo atsiradę? Pas mus kalbų jokių nėra, galbūt kažkur už aikštelės ribų vėl toj pačioj žiniasklaidoj yra. Aš dirbu tą trenerio darbą 20 metų, nuo 2002. Ir aš jau iš ką išmokęs esu per tuos 20 metų, aš būsiu ten, kur manęs reikia. Aš atėjau į klubą pirmais metais kaip asistentas ir kai keitėsi treneriai, galbūt nieks nenorėjo ten eiti tuo metu į tą klubą. Manęs paprašė, aš jaučiau, kad manęs ten nori. Ir sutikau ir man niekas niekaip visiškai kitokios žinutės neištransliavo iki šiandienos. Tai nežinau, gal kažkur kažkas ir vyksta, bet iki manęs tas tikrai nedaina. Aš koncentruojuosi į darbą, man nieks nemaišo, mano štabas, kolektyvas mane labai palaiko, stovi mūrų ir dėl to aš labai džiaugiuosi. Ir žaidėjai tikrai manau, kad dėl mūsų trenerių štabo jie griūna ant parketo. To labiausiai reikia. Treneri, kaip smagu matyti taip žaidžiantį Martyną Echodą ir kuris jo alėjų pas šiandien buvo gražiausias jums? Geriausia kombinacija laimėti rungtynės yra agresyvus gynėjai ir dominuojantis dideli. Tai kažkur gal buvo šiandien tos dominacijos, kažkur gal nebuvo, bet labai kartais esu ne tik treneris, bet ir sirgalių savų žaidėjų, kad jie kuo greičiau įeitų į tą formą, kad jie kuo greičiau pasijaustų gerai, kad tą pasitikėjimą įgautų. Ir džiaugiuosi už kiekvieną žaidėją, kuris tik tai geriau pasirodo ir tiek. O tuos alejupus atsiminkim, kad sukūrė gynėjai. Tai ir gaunasi ta kombinacija, agresyvus gynėjai ir tie dideli. Kaip kitą kartą žaidžiant prieš vilkus planuojate apsiginti nuo Medo Keivera? Iš visų jėgų. Šiandien beveik 3 dublį surinko tai. Jo, tai sakau, nesustabdėm mes jo 4 kėlinį, lyg tai stabdėm, bet paskui, kai jau ateina metas rungtynių vabank, kai nėra kas daryti, tai žinom, kad Juškevičius imsis ant savęs, turėjom tam tikrą planą su Juškevičium, jis kažkur veikia, kažkur neveikia. Su Kaveru mes tą planą 3 kėlinius lyg tai laikėmės, bet paskui žinojom, kad jisai imsis ir tiesiog turėjom tikrai geriau atstovėti su savo kūnu. Labai atidarydavom krepšį ir kažkur iš šono norėdavom jį stabdyti. Mes turim išlikti iš priekio, mes turim tą saugų atstumą laikyti, tai nėra pats geriausias metikas ir tikrai aš žinau, kad mes jį sustabdysim geriau kitose rungtynėse. Kitą sekmadienį derbis prie Žalgirį, kaip esate pasiruošę mesti kovą kauniečiams? Mūsų visas dabar pagrindinis akcentas yra peristeri rungtynės ir gyvenam jose. Aš dar trenerį apie sudėtį, kadangi pats dažnai podcastuose kalbu, mano nuomonė, kad šita komanda turėtų stiprinti sudėtį, norint kažką pasiekti. Kiek realiai dar, kad tai nėra galutinė komanda sudėtis? Mes esam išreiškę pasitikėjimą dabartiniais žaidėjais ir jais kažkiek užsispyrę tikėsime ir, kaip ir sakiau, labai sergu žaidėjus, ne tik kaip treneris.
Ir tikrai jais tikiu, nes pasikartosiu, mes kartu ją formavom tą sudėtį ir nesinori tokių ankstyvų sezono, tokio ankstyvojo sezono stadijoje darytos kažkokius kritinius keitimus ir panašiai, kas galbūt dar labiau mūsų išmuštų. Tai mes akcentuojam tą testinumą, mes stengiamės kažką kaip treneriai keisti treniruotėse, tikrai ir žaidėjai rūbiniai kažką stengiasi keisti. Tas tikrai, gal aš ne viską ten žinau, kas vyksta, bet tikrai matosi, kad kažkas vyksta. Ir matau, kad visi norim kartu lipti iš tos dubės. Čia kito kelio nėra, čia negali būti vienas ar kitas, ar čia kažkoks atvažiuos, žinot, stebukladarys, kuris čia viską pakeis aukštinkojam. Nelabai aš to tikiu, aš tikiu sunkiu darbu, testinumu ir ištikimybę. O ką turi tuomenį sakydamas, kad žaidėjai rūbiniai irgi kažką keičia? Nu, tai be abejo, nėra smagu ateiti treniruoti, kai yra 5 pralaimėjimai iš eilės, mes turim visą savaitę be rungtynių. Tai patikėkit, nėra paprasta ir aš žaidėjų suprantu ir jie tikrai daro kažkokias išvadas rūbiniai ir galbūt griežtesnis kažkur žodis, galbūt kažkoks palaikymas, kažkieno paliftinimas, galbūt kažkokia bendra vakarienė. Į tuos reikalus aš nelendu, bet kaip parodė rungtynių pradžia, kaip mes įėjom į rungtynės, kokie mes alkani įėjom, tai kaip ir Margiris pasakė, tie apie tuos vilkus, tai šiandien mes buvom tie tokie alkaniai.